Kaip be būtų keista, rungtynių pabaiga, pralaimėtos rungtynės, bet rungtynių pabaiga man davė tokio optimizmo, kad žmonės gali žaisti, kadangi yra visi beveik nauji žaidėjai, buvo vienas iš praėjusio sezono, dabar jau jo nebeliko Armino, tai busim visi nauji, tai aš džiaugiuosi, kad nors kažkokius epizoduose galiu pamatyti krepšinį, kurį norėtume žaisti. Šiaip tai turim, aišku, daug dirbti, bet ne naujiena trenerio darbe, sekasi, nesekasi, reikia ieškoti išeities. Tikiuosi, rasim ją, čia klausimas tik anksčiau ir vėliau. Taip kad belieka pasveikinti Neptūną. Jiem irgi nelengva pradžia, bet va, laimė. Tai tiek. Klausimai? Sako, kad Armino nebeturi traumą. Taip, rimta trauma čia. Taip. Treneri, kiek komanda iš vėžių išmušė tą Armino būčio traumą? Nežinau, čia tokia, matyti, nelaimė vaikščiojo jam iš paskos. Nes jis pats savęs klausė, sako, treneri, nežinau, kas yra ten su Nevėžiu, Dzūkija. Ir dabar jis ten iš pat pradžių tokių metimų, kur mes įpratę, kai jis pataiko, kad jis bus pas mus šiais metais rezultatyviausias žaidėjas ir prieš sezoninės varžybos ir pradžia. Ir su Žalgiriu, su Pasvaliu, su Panevėžiu, viskas gerai buvo. Kažkas tai žmogų ir sėda. Mes nežinom, nenoriu čia filosofuoti daug, mes nežinom, bet toks nuo likimo, sako, nepabėgsi. Tai žmogus jautė. Žmogus, matyt, jautė, sako, trenerį, nežinau, kas yra. Tai va, tokia smugdanti nuotaika, tai privedė prie to, kad taip dabar yra ir, nežinau, mes neapdrausti nuo traumo ir žaidėjai, ir turim būti vyriški ir atlaikyti. Trenerį, neklausiu, kiek esate patenkintas su Ovidijaus Galdiko žaidimu, nes jis yra pakankamai šviežias, visiškai naujas žaidėjas. Kaip esate patenkintas Vasilijaus prisijungimu prie komandos antros jų rungtynės? Atėjus šiem dviem žaidėjams, aš galvoju, kad, kaip sako teisingai, nėra labai ko čia džiūgauti, bet yra geriau negu buvo. Yra geriau negu buvo. Ir tiesiog jam irgi reikia įsilieti čia visur taip. Galdikas tai vieną treniruotę tik tai buvo. Tai visiems reikia dirbti, suprasti ir jiems suprasti, ir mes jį turim suprasti, juos taip pat ir valdą. Taip kad čia reikia laiko, reikia kantrybės laiko. Aš manau, kad jisai sugrįš po poros dienų, antradienį mes jau žaidžiam čempionų lygos rungtynes. Jis man sako, trenerį bandysiu.